Ši pėdelė naudojama ploniems ir vidutiniams audiniams raukti. Jūs galite raukti tik vieną sluoksnį. Arba raukiant vieną sluoksnį vienu metu susiūti jį su kitu, lygiu sluoksniu. Labiausiai pėdelė tinka minkštiems ir lengviems audiniams. Storesniems rekomenduojame naudoti raukimo prietaisą. Pėdelėje yra prapjova atvira iš kairės pusės ir uždara iš dešinės. Pusiau nupjautas pėdelės padas nepilnai prispaudžia audinį, dėl to medžiaga pradeda rauktis. Raukimo pėdelė turi savo laikiklį, todėl jums reikia pilnai atsukti pėdelės laikiklį ir prisukti raukimo pėdelę tuo pačiu varžtu. Prisukdami pėdelę įsitikinkite, kad laikiklis yra teisingoje padėtyje ir tik tuomet užsukite varžtą. Lietai pasukite smagratį į save. Įsitikinkite, kad adata nusileidžia į pėdelės angos centrą ir nekliudo jos. Norėdami raukti vieną sluoksnį, nustatykite tiesios siūlės operaciją. Kad gautųsi didesnę užlaidą, pastumkite adatą kairiau. Padėkite medžiagą po pėdelę ir siūkite. Prilaikykite siūlų galiukus siūlės pradžioje keletą dygsnių, kol nepradėsite siūti normaliu greičiu. Norėdami padidinti raukimą, nustatykite didžiausią dygsnio ilgį ir padidinkite viršutinio siūlo įtempimą. Jūs galite vienu metu, suraukiant vieną sluoksnį, susiūti jį su kitu, lygiu sluoksniu. Padėkite audinį, kuris bus raukiamas, po pėdelę. Nuleiskite pėdelę tam, kad medžiaga užsifiksuotų vietoje. Tuomet įdėkite kitą sluoksnį į prapjovą iš kairės pusės, nuleiskite adatą ir pradėkite siūti. Norėdami papuošti savo siuvinius, galite suraukti dekoratyvines juosteles ir po to prisiūti jas su paprasta pėdele prie medžiagos.